Какая ненаглядная. Все-таки оберни ему пораще, бед пораще первое. СМС-ки, ну, знумите, не жінам основное, сколько поскамит покласть, как еще таке ира. Не пожисти, он не пожисти. Давай, посука. Посукся. Тільки ось не лопик у кіно. Ну, аж тільки ось. Прийде карта візички, лопик, бо він шань пісня в Ільону Пірті. Журю, багай. Ну, видиш, видиш. Все. Папен. Лабес. Лабес. Чи живіле? Тейп. Кавейка. А я ко гера намойся. Намойся. А как стало вардас? Ну, аби ж подю на ещё сожнёнки в том мяту. Мань, дверишем катыре. А не, ну ладно, ты ещё аудрюс. Аудрюс. Гражус вардас. Жена, он ж курбусит. А ж ж Вильнюс, а то? Ирги. Ну ва, кайф чё. Идомый. А как всякие кавейки добар не присмонашка? Всякие, не? На мосе, при компьютере сиди. Прия компо. А как ты не веки? Фейсбуке са? Фейсбуке, не? Ага. Klausyk, ką aš žinau, papasakau kažką apie save, nežinau, negi dabar čia panelę turite kalbinti. Neugi panelė, ne? Aha. Ну, ką aš galiu papasakyti, esu paprastas. Tiesiog. Ну, ką aš galiu pasakyti apie save, apie save aš labai mažai ką galiu. Esu šeimą sukūręs. Ką esi padaręs? Į šeimą turiu. Ai, supratau. Tai va, esu paprastas. O tai tu, aš dabar nesupratau, tu ieškai rimtos panelės ar nori šiaip praleisti laiką? Nu šiaip? Ai, šiaip? Ai, tai labai gerai tenais, aš galvoju, aš ir man ir kažkaip. Aš matai, iš pavasaras grįžau čia, Ispanijai buvau, iškaip, su Erasmusais. Ir va, grįžau ir kažkaip ten to dėmesio vis gauni, o čia kažkaip liūdnai labai viskas, tai va. Aš ką, aš čia mėgstu, palauk, aš tai sportuoju, mėgstu tūsintis biškį. Savaitgalį, seniai į kažkokius klubus Vilniui? Kaip? Į kokį seniai? Ne, į klubus tiesiog galiu pasakyti, nevaikštų iš karto. Aha. Nes turi šeimą, turi būti su šeima. Aha. O tai kur dabar tavo šeima yra? Namuose, kur kitur. Ai, atmebėjai prie jų kalbėčiau taip? O ko aš turi bijoti? Nu, aš paprastai noriu tiesiog pabendrauti ir viskas. Ko aš turiu bijoti? Nu jo, teisingai, jeigu tik pabendrauti. Neįlau, taigi tempiuosi. Nu, ką, pavyzdžiui, žmona dirba, esu vaikas, tai ką, aš negaliu su žmogum, pavyzdžiui, per telefoną ar žinutę. Ne, tai gali, kad čia taip užsivedi, jėtau, gali, tikrai. Nu, kasgi. Tai nevaikštis, o tai, palauk, tai mes galim tik tai bendrauti telefonu, sustikti, ne, niekaip, tipo, ar kaip. Nesuprantu iš jo. Nu, čia viską laikas parodys tiesiog. Ai, nu supratau. Viskas negaliu pasakyti. O tu ką, žinau, turi bėgioji, gal kažkokių įsėmimų turi, ten žaidimų žaidi kompiuterinius, gal ten nežinau, ką, kažką veikia. Ne, aš žaidimų kompiuterinių nežaidžiu. Aha. O tai kažkokį pomėgį turi, ar tu toks nuobodokas biškėsi? Nu, kaip pasakys, ten dabar yra pirmoji vieta, yra vaikai. Aha. Jei žmona dėbavai su vaikais pabūti, su vaikas išsipalauti. A, tai labai gerai šeiminiškas vyras. Aš tai žinok, šiandien kažkaip pasivaikščioti. Nu, kaip ir būna ir žmona namuose, jeigu taip pat išeina. Aha. Tai visio pasivaikščioti. O kaip, paklausyk, o pinigų turėtų ar ne? Nu, taip kažkaip tiesiai šviesina, ar paklaus. Nu, čia yra... Kai čia pasakys? O kam tu tai žinotės? Ne, šiaip aš klausiu, jeigu, tarkim, pasimatyti, žinai, aš noriu žinot, ar nereikės mestis per pusę ten už kūrą kokį, žinai, ar išvieš būti mokėtą, ar kažką. Nes aš noriu, tiesiai šviesiai pasakysiu, aš noriu atsiplaiduoti, bet irgi, kad neaiti čia kas kalbos, todėl man patinka vyresni vyrai. Nes vyresni vyrai, jie laiko liežuvį iš dantų ir gerbia moteris, tai... Tikiuosi, kad gerbi iki galo ir norėjau paklausti dėl to, kad...
Suprantate, čia kaip pasakys, kai susitiksim, kai daugiau pabendrausim, kai susitiksim, tada pasišnekėsim. Telefoną aš iš karto nieko nenoriu pažadėti. Supratau. Prisiplėpėti, prisimeluoti. O kaip tu atrodai? Nu, taip atrodo, 1,75 m. A, tai nedidelis toks, ne? Ne, tai ką, aš turiu didelis, bu 2 metrų. Ne, nu, o tai aš 1,73 m, tai aš jau kablų neusidėčiau. Nu, biški mažesnė bus. Prancūziška porelė tokia bus mane. O tai pilvuko neturi, tikiuosi? Kaip? Pilvuko tikiuosi neturi, susitvarkęs, normaliai esi. Nu, tai žinok, 100 kg nesveri. O kiek sveri? Nu, gal kokias 80. Man daug kas sakė, kad aš seniai sviriu apie 100, 115, 130. Aha. Na, aš taip mėgdavau ir padirbti, jeigu darbą susirasdavau, tai pas mane svoris ingrai skrisdavo. Nu, aš tiesiog nemėgdavau tinginiauti. Supratau. Tiesiog kaip yra, kad dirbu ir viskas gal šeimos. Kartais su žmona išėnu, kur nors pasivaikščiai, ten kur nors pasitikti, ten kavinį pasėdėti su vaikais. Visam gyveni vieną kartą, ne visada tu gali pasilepinti. Supratau. Ir galimybė, tai pasilepini tiesiog. Supratau. A žmona žino, kad čia gali tau paskambinti kas nors? Žino, ko aš tu esi. Tai gerai, aš nenoriu, žinai, kažkokią šeimą suardyti, ar čia iš vis pretenduoti tokį dalyką, man irgi, man tik tai sakau, kad būtų viskas nuo širdu. O kokia patinka patiniai tau, kaip aspergina būna? Kokios spalvas? Raudonė. Raudonė, ne? Jo. O patinka strinkiukai tokie, ar kaip būna tokių pažemintų liemenių tokie, kaip, ne, nu, kaip šortukai, bet ne šortukai, tokie paprastai kalnaitės toks. Na, kaip pasakys, gal stringų gyvenime, nes pamatys norėčiau pamatyti, bet žinai... Nesimatys stringų? Na, žinai, gyvenime, aš tai galiu pasakyti, man buvo 28 metai, aha. Aš nuo 22 metų pradėjau rimtai gyvenimą žiūrėti, rimtai iškuotis, rimtai viską. O tai, a, jeigu su stringais, tai nerimtai jau kažkas, ar esu mergina? Aš sakau, aš nesu matęs, aš jau pradėjau nuo 22-23 metų žiūrėti rimtai gyvenimą. Tai kažkada tada irgi nekaldybę turbūt praradai, ar ne, maždaug? O, jau praradęs. O, jau praradęs? Nu, tai tikiu, jeigu vaikų turi. Aha, o klausyk, o tau patinka, kai būna viskas nuskusta ar kas nors palikta? Kai viskas būna nuskusta? Tai viskas, ne, tokia kaip pas mažą mergaitę, kad būtų tokia. Taip. Oi. Na, tai ant galvos plaukų reikia palikti. Nu, ant galvos, tai aišku, pas moterį kaip... Supratau, o pas patį išskūstą yra? Kaip? O pas tave kaip ten šukosina? Tvarkingai? Nu, aišku, tvarkingai, aš nemėgstu ilgų plaukų suvalius. Ne, apsikarpai, ne? Ne, tai pasakysiu, kad tai buvo visą... Aš tai, žinok, labai prastai girdžiu, tu gal šaliką užsirišai nuos. Ne. Sakau, aš mėgstu paprasčiausiai, nu, trumpai apsikirpti ir viskas. Supratau. Tiesiog nemėgstu, jis seniau mėgdavo tas paprastas kirpimas, bet po to jį pratau su mašinėlė, apsikirpo trumpai, ataugo ir jo, apsikirpo ir viskas. Jo, nes aš žinau, kad vyrai, kai ten skutasi toj vietai, tai beria paskui, tai geriausia su mašinėlė, ne? Nu, kaip pasakė, savo galvos plaukų turiu, aha. O tarp, kaip pasakė, tarp kojų, tai ten niekada nesiskutau, nemėgstu kažkaip. Tai. Ai, tu nes, ai, iš gal matai, aš kalbėjau apie apačią. O jazis, nu tai supratau, kažkaip man... Aš nemėgstu. Ai, žinau, nežinau. O dėl manęs gal, nežinau, jeigu viskas gerai apsiskustum, ar ne? Nu, laikas viską parodytų, tiesiog galiu pasakyti. Pas tai laikas labai viską daro, ne? Jo, aš nemėgstu skubėti, nemėgstu klaidų. Supratau. Nu, aš tai mėgstu taip greit, kad net nesuprastum, ar čia klaida buvo, ar ne. Nu, tai va, tai kai sakoma, neskubėk ir būsi pirmas. Aha. Nu, va, tai man dar kažkaip kitaip. O tai... O kur tu dirbi? O gali paskaičiau, man tu kokias niekur. Ai, žinok, aš dabar pagalvojau, kad kai tu nesiskuti, tai man šlykštų, aš nenoriu kalbėti. Nežinau, man kažkaip nebesinori, žinok, man taip...
200 litų vieną valandą. Pasirašai? Tau? Taip, man. Nu, pagalvosiu. Tai paskamink, jį pagalvosiu. Nu, gerai. Ir apsiskus, kai skambinsiu. Patinka jam nesiskus. Ne, nu, patinka. Jis tikriausiai kaip ta merga, kur matėm fotografijai. Kur patinka nesiskus. Kur patinka nesiskusti bet kokiu atveju. Šakės, šakės, kur čia matyta? Kokio lygio? Iš vis dar aš noriu išgirsti radistų gabalą kokį nors. Radistų? Bičiai labai faini, jie. Nu, man irgi ypač faini. Tas, kur radažo plaukus labai fainas.